Sveiki. Praėjusiais metais Panevėžy vasarą vyko dvi stovyklos. Ir viena iš jų buvo krepšinio stovykla. Šiais metais mes planuojame birželio mėnesį iš karto po Joninių padaryti dvi stovyklas. Iš ryto vaikams nuo pirmos iki trečios klasės ir po pietų nuo ketvirtos iki šeštos klasės. Šios stovyklos metu stovyklą ves savanoriaus amerikiečiai, kurie turi praktikos dirbti su vaikais ir užsimti su jais, pravedant sporto krepšinio stovyklą. Praeitais metais vaikai, tėveliai labai gerai atsiliepė apie stovyklą, dėl to mes padarėme šiais metais dvi pamainas. Kviečiame apsilankyti mūsų puslapyje ir užsiregistruoti. Kadangi kiekvieną stovyklą mes priimsime po 25 vaikus ir nedaugiau, kviečiame paskubėti, užpildyti paraišką, turėti pažymą dėl sveikatos ir sudalyvauti mūsų stovykloje. Laukime kiekvieno iš jūsų. Mes esame Vilties arka, esame dėl to, kad užimtumėm jūs vaikai, kad tėveliai padėtumėm jums vasaros metu ir užtikrintumėm saugų ir turiningą vaikų užimtumą. Iki susimatymo krepšinio stovykloje. Iki.